Aš esu Gidas Saulis, sveikinu iš tokią gražią vasaros dieną atvažiavus pas mūsų svečius į Neries regioninį parką. Kaip jūs šiandien gyvuojat? O paskui su mano kolegė Vaida važiuosit į mišką, pažiūrėsit labai gražius miškus ir eisite, ir jeigu viskas gerai eisit prie didelės upės, prie Neries pasivaikščiojimo. Esat buvo kada nors prie Neries? Jis sako, kad ši upė yra viena iš kokių 4-5 visoje Europoje lygumų upių tokio ilgio, daugiau kaip 500 km, kuri išlikusi neįtikėtinai natūrali, labai graži. Jūs žinot, net ne Lietuvoje prasideda pas mūsų kaimynus kitoj valstybėje. Jeigu mes turėtume visą tą upę praplaukti, sėdė į tą vietą, kur yra jos ištakos, mes mėnesio laiko plauktume prie jos kilpas ir vingius iki pat jos pabaigos. Bet žinot, ta didelė upė, jeigu mes paimtume iš 500 km tokį mažą gabaliuką, pažiūrėtume žemėlapyje. Žiūrėkit, matote apačioj? Vilnius. Aha. O žiūrėkit, viršuje tokiom mažom raidėm parašyta Kernavė, matot? Jo. Esat girdėję tokį miestą? Gal žinot, kuo jis ypatingas? Piliakalniai, aha. Kokie stebuklai gali vandenį vykti? Šokinėja žuvis. Kažkokios žuvis. Didelės? Jo, įsivaizduojat, kiekvienais metais į tą didelę upę iš labai toli, net iš jūros atplaukia lašiša. Esat girdėję tokią žuvį? Esat valgę turbūt apie? Įsivaizduojat, jeigu tu esi lašiša, tavo gyvenimas vertas filmo. Tavo galvoje pradeda suktis keistus mintis. Tu pradedi galvoti, kad tas sūrus vanduo, jis nusibodo iki gyvo kaulo. Tu pradedi galvoti, kad aš noriu grįžti į tą vietą, kur kadaise gimiau, į savo gimtinę. Įsivaizduojat, lašišos pajutusios tą šauksmą gamtos, tada prasideda stebuklas, jos pradeda plaukti per srovę. Kad atplauktų iki mūsų Neries parko, daugiau kaip 430 km turi veikti prieš srovę. Jų kelionė trunka kelis mėnesius ir vėlai rudenį jos grįžusios išleidžia ikrelius, iš kurių išsirita kitą pavasarį mažos žuvytės ir tas gamtos ciklas sukasi daug tūkstančių metų. 26 kg, o jos ilgis buvo 1 metras ir 40 cm. Tai jie labai irgi svarbus, jie natūralūs, daug akmenų, yra toks vienas įkantų upelis su kriokliais ir tarp tų mažesnių upelis išskirtinis yra Dūkšta. Ir akmenis ridena rastus, ir jeigu tu turi drąsos, gali sėsti baidelį, užsidėti šalmą, gelbėjimo liemenę ir bandyti plaukti, nes tuo metu Dūkšta yra tarsi kalnų upė, vienintelė Lietuvoje. Pakabukas būtų gražus iš to. Šernas yra rimtas gyvūnas, gali sverti suaugę patinai 100 kg ir daugiau. Žiūrėkit, o kitą kartą radom. Jeigu tu esi stirna, tu esi neįtikėtino grožio. O jeigu tu esi stirninas, tu esi ne tik gražus, bet ant galvos nešioji nuostabius ragiukus. Briedžio kaukolės su ragais. Kiek jam buvo metų? 2, 5, 10, 9, Kaip sužinoti? Aš galvoju, Įsivaizduoti reikia paimti ir suskaičiuoti, kiek vienoje pusėje yra ragų atšakų. 1, 2, 2 metų briedis, o žiūrėkit, koks jau visai nemažas.
gražiausia. Ir jų garsą tu gali išgirsti už kelių kilometrų, kaip jisai skamba. Ir dar vienas gyvūnas, kuris pas mus gyvena. Įsivaizduoti, jeigu tu esi bebras, tik ryškiai oranžiniai, bet jie auga nesustodami visą gyvenimą. Todėl kartais bebrai, kad neišeitų iš proto, jie padaro, pažiūrėkit ką, pernai metais rado beveik metro apimties baltąją kuopą tokią apgraužtą. Jo ir bebrai, jie graužia medžius, aišku, visų pirma dėl to, kad pavalgytų, bet jie to savo dantis trina vieną į kitą arba į medį, nes jeigu jis to nedarytų, tai tie dantis ir atėjo ir pradėjo graužti. Graužia. Medis, žiūrėk, nukrito. Ir matot, kai medis nukrenta, bebrai, jie nevalgo viso medžio, jie valgo tik tai paviršinį medžio sluoksnį, medžio žievę, nes jinai skaini, maistinga. Ir va visur, jo dantų žymės liko, va visur graužia. Drugelis šis smarkiai išdidintas, natūralus jo dydis yra va toks mėlis, kur mano pirštas. Mažas kelių centimetrų mėlynas drugelis. Įsivaizduoti, jis nei savo spalva, nei savo dydžiu, jis nieko neišskirtinis, nes yra didesnių ir gražesnių, bet jo gyvenimas yra toks keistas, kad mes apie jo gyvenimą per metus sukūrėm filmas. Jie skraido, vienas kitų džiaugiasi, žinot, pats svarbiausias įvykis jų gyvenime. Po vestuvių, tas drugelis ieško vienos vienintelės augalo rūšies, ieško tokio augalo genicijono. Ieško ne šiaip savo, bet ieško dėl to, kad tik ant to augalo, tos vienintelės rūšies, jis įdeda savo kiaušinėlius. Kiaušinėliai tai tokie balti, bet kelių milimetrų dydžio taškeliukai. Va vienas matosi, va žiūrėk, kiek būna kiaušinių. 1, 2, 3, 4, kiek pridėta. Iš kiaušinio išsirita vikšras, nusigraužia tą augalo lapą, jie tokie stori, sultingi. Kelias savaitės gyvena viduje gerdamas sultis. Tada išlenda į paviršių ir ant tokio plono, kaip voras siūlo, nusileidžia ant žemę. Ir jų gyvenime esminis momentas. Ji turi rasti tam tikros vienos vienintelės rūšies skruzdėlės. Jeigu jo nieks neras, jis žus. Jeigu ras kitos skruzdėlės, paims ir suvalgys. Jeigu randa tos reikiamos skruzdėlės, jis išskiria saldaus skysčio lašą. Skruzdėlės paragavo ir sako, bet su vaikas, kodėl jis tai laukia? Pasiima tą drugelio vikšrą, nusineša pas save po žemesantį skruzdėlyną ir ateinančius 10 mėnesių jį augina kaip savo vaiką. Jį maitina, jį prausia, visai prižiūri, jis ne tik tą saldų skystį karts nuo karto išskiria, jis pradeda leisti tokius specialius garsus. Iš skruzdėlės klauso ir pradeda galvoti, čia ne šiaip mūsų vaikas, čia mūsų būsima karalienė auga. Jam ten būnant viduj puikiai sekasi, jisai gauna daug maisto, labai greitai auga, čia jam gal masažą daro, kas čia vyksta. Ir augdamas jis kelis kartus būdamas skruzdėlynė išsineria ir prieš tapdamas suaugusiu drugeliu pereina tokią stadiją, vadinasi lėliukė. Panašiai kaip mumija, iš išorės kietas šarvas nieko nesimato, o viduj vyksta labai sudėtingi reikalai, iš to tokio gal neįtin gražaus vikšro, bet viduj susiformuoja jau tai, ką mes įpratę laikyti suaugusiu drugeliu. Ir matote tą lėliukės pabaigą, tas šarvas dengiantis pasidaro visiškai skaidrus. Žiūrėkite, jau ir sparnų gyslos matos ir antenos. O skruzdėlė neramu, sako, kur mūsų karalienė būsima, kas čia vyksta pas mūsų namuose. Jis pabėga. Ir drugelio gyvenime ateina trečias, pats svarbiausias momentas. Iš lėliukės, išlindęs jau suaugęs drugelis, jis turi kuo greičiau pabėgti iš to skruzdėlyno, kol jam pilnai neišsiskleidė sparnai, nes tiesiog per siaurą landą jis neišlystų. Ir kita vertus jis suaugęs to saldaus skysčio nebegamina, ir jeigu jis liktų viduj nepabėgtų, skruzdėlės sakytų, kas tu toks, mes nepažįstam tavęs, tai tu suvalgy. Tai drugelis moksliškai vadinasi gencioninis melsvys. Jis yra retas ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje. Mes labai dažnai jį vadinam mėlynu drugeliu, kurio gyvenime yra 3 jeigu. Jis gyvena, jeigu auga tas augalas, ant kurio gali padėti kiaušinėlius, jeigu gyvena tos skruzdėlės,
kurios pasima ir taip ilgai jaugina kaip savo vaiką. Ir jeigu sugeba iš tos skruzdėlynos sėkmingai pabėgti, po metų laiko mes Liepos pradžioje keliaudami per pasaulį Kijevą už kelių kilometrų nuo čia, galim pamatyti tuos skraidančius ir savo vestuvės keliančius melsvuosius skruzdėlynus. Bet jie labai maži. Jie labai maži. Malas skruzdėlynė. Ir eisime 3 kilometrus. Aš esu nuėjęs 12 km į Londoną. Tai dabar žiūrėkit, inkilą matote, ne? Tai kas tos inkiluose? Kaip jūs galvojate? Paukščiukai. Tai buvo trumpas gegužės. Mane yra. Varnienas. Ką dar turim, kas čia? Zylė. Didžioji zylė šaunuolės. Taip, ir sieta 10-ukas. Ir ką mes dar turime, jau jums pasufleravo, kas dar gyvena be paukščių. Miegapelės gyvena tuose inkiluose. Ir čia Neries parke, mes žinokit, jau turim jaunimas, klausykit įdėmiai, jums prireiks šitų žinių. Neries parke yra labai daug miegapelių ir tai yra viena vieta iš kelių tik Lietuvoje, kurios gyvena. Ir kiekvieną rudenį, rugsėjo mėnesį, mes einame jų skaičiuoti. Tai mūsų parko darbuotojai paėmė didžiulę lazdyno lazdą, žodžiu, nusikelia šitą inkilą, kišam tą lazdą į angą, nusikeliam inkilą ir atsidarome plaktuku dangtį, tą stogelį ir tada skaičiuojame, kiek yra jauniklių. Būna, kad vienas, būna, kad iš vis neranda, būname 3, taip. Įdomus dalykas, kad miegapelės gyvena ne vienam inkile, bet užima kelis inkilus. Tai vienas inkilas yra jų miegamasis, kitas inkilas yra jų valgomasis, trečiame jos tiesiog ilsisi. Kaip jos atrodo? Ar matot? Tu gali net kubėti tada. Aš labai. Aš jau esu patyrusi. Esam kurioj vietoj, ką jūs matote aplinkui? 23 kalnelius. Kalniukus, aha. Gal vyresnieji galėtų įvardinti, kas tai per kalniukai? Mūsų protėvių kapinės. Gerai. Čia Kapai senoviniai. Taip, čia kartais yra kapai senoviniai. Kaip jie vadinasi šitie kapai? Pilkapė, jos sako tos. Vanduo reiškia susisiekimą, galėjo keliauti, taip pat galėjo žmonės žvejoti. Ir dar tokį turiu klausimą, kaip manot, kaip gaminosi rūbus tuo metu žmonės? Tai yra sagės, čia yra, žinokit, kaip pasakyti, čia yra kopijos šitų sagių, bet čia yra iš šitų vietų. Taip kaip atrodė, kaip žmonės puošiasi, bet čia yra vėlesnis amžius, bet ta prasme, Kernavė pilna tokių sagių yra, tai čia tiesiog.
Va žemuogės. Šitą vietą aš prisimenu. Jau šitą kamerą, aš pradėjau. Lėkia vaikai. Sustabdys arba galvą į ką. Kuri čia atplaukia? Tokia, kokia dar? Metro 10. Metro 10, tokia. Jo. Metro kem. Didieji gal žinot, kokia gali būti lašiša. Metro 40. Tokia gali. Tokia dydžio lašiša. Va, vieną lašišą turim, antrą lašišą turim. Taip, susimatuojam. Turiškai didesnė negu lašiša. Aha, va dar vieną. Bet plaukė to. Atplaukė į pietį ir varo atgal, o į stiklelį turi tą mūsų. На юг. Aha. Paulius nesudė. Bet jos jie tik Tai ant šitų deda kiaušinų gal. Einam į pavėsinę vėl. Išplaukdinam į Atlanto vandenyną. O, va, žiūrėk, plaukia. Dar nupirkau. Tu čia netyčia, kad... Ir norėsiu parodyti, ateikit, parodysiu labai įdomų dalyką. Mergaitės, mes toliau neįsim. Čia mus išlaikys tas medis. Čia atsargiai, čia didelis laiptas. Čia tavo žiniai 5.
Žiūrėkite, pasakykite paprašau, kur jūs atėjote ir kad įeiti į džiaugsmo dirbtuvės mes turim įėjimo. Tuolą reikia apsikabinti. Kas nori apsikabinti, kas nori įeiti? Ir aš. Ir va taip, va taip. Ir kažką tai darysim, bet nu va taip, draugaujant kartu. Tinka? Kartą valgėte meduolį. Nu gerai. Tai dabar žinokite, yra taip. Kokios šalies buvo? Meduolis? Žinokit, staigmena. Lietuvos. Plot kelią, matot? Turi toks kvadratinis ir turi raštus. Ane? Čia yra didikų žiedų antspaudai. Jūs turbūt, čia yra meduolis. Tai jūs turbūt žinote, kad anksčiau didikai savo žieduose turėjo antspaudą, ne? Ir nežinote. Tai jau dabar žinosite. Tai jie suantspauduodavo ten tuos meduolius, ne? Ir siūsdavo kaip logotipą į, reiškia, į šalis meduolis. Jis yra baltas mėtinis meduolis ir lydeka laiko įsikibusi savo uodegą. Tai simbolizuoja tai, kad pagavai sėkmę už uodegos ir laikyti. Žinote, kad anksčiau meduolis simbolizavo turtą, ane? Turtą, prabangą ir jau tas dalykas, jau kas turėjo, koks didikas galėjo sau leisti meduolį, tai jau žinokite, kad buvo labai turtingas. O dar save kaip karalių ir karalienę atvaizduoti meduolyje, tai jau žinokite, buvo jau toks turtingas, kad visai turtingas. Lietuviškas arkliukas. Va, prašom, šita forma yra Rumšiškėse ir iš jos yra kepami va tokie meduoliai. Medinių formų, vaškinių formų, o dabar kokių? Metalinių ir plastikinių. Guminių. Tie, kurie yra visą laiką visur, visada ir kurie labai tikėtina, kad visą laiką ir pasiliks. Pomeniais tokiais dažais. Agi tai net tie dažai, kurie čia? Plauko dažai. Radilė tiesiog. Kada to gaila? Niekada. Galite imti po vieną. Aš to dar atspausdinsiu. Tavo namukas, o tavo. Ne, čia Viktorija.
Nu, 2 metus iš pradžių, paskui jau dabar Kas greitai. yra frifinga? Tai va, visi gavo. Čia ne mėnuliai. O kas? Kai tiesiog sausainiai paprasti. Tik nors kanuoti. Na štai. Užkabina. Ačiū. Black shoe, you the black shoe. Black shoe, you the black shoe. Tu čia ką? Sėdi valdo. O ką mes žaidžiam? Nu ką? Oh my god.